wish to stay a little more, cause it feels alright, feels alright. Been telling me your flaws are nothing that is before, but it feels alright, feels alright. Been waiting here for no one, now I'm waiting here for you. And you know it won't be over, what I've lost I found in you. I just wanna feel you, what is California mean, what it feels alright, feels alright. May sun will never rise, I am drowning in your eyes as it feels alright, feels alright. I'll be right, waiting here for you. I'll be right, waiting here for you. Blessing how we are naked in the car, and it feels alright, feels alright. Have a lot of time to spend, slowly loving is a trend, and it feels alright, feels alright. Waiting here for no one, now I'm waiting here for you. And you know it won't be over, what I've lost I found in you. Bravo. Seniai norėjau išgirsti, kaip tai skamba. Ir labai gražiai skamba. Šita daina jums labai tinka, damas. Ačiū. Ačiū. Donatai. Agota, Kamilė. Aš tiesą pasakius, Agota, tavęs nebet pažįstu. Tai kaip aš esu įpratęs tave matyti ir kaip tave jaučiu, nepajutau. Būsiu pakankamai atviras. Kūrinys, tas išpildymas, tas judesys, kuris tau matosi... Tu jo, man atrodo, kad tavo kūnas tiesiog vengia judėti pagal tai. Tai kokį tu įspūdį sudarėjai man, grojant su ukulėlė ir dainuojant, tai nieko panašaus aš dabar nemačiau. Ir man kažkodėl tai, kokie tu buvai prieš tai, daug labiau patiko. Tavo autentiškumas, unikalumas, mano akimis, yra tenais. Tai nereiškia, kad tai buvo prastas pasirodymas ar dar kažką, tai ar vokaliai buvo vietų, kur tu galėjai parodyti, bet... Aš noriu pabrėžti tavo unikalumą, apie kurį mes kalbame už scenos ir pasibaigęs projektui. Tu esi viena tarp merginų, kur mes sakom, Agota yra unikali. Jinai turi kažką tokio nepaliesto, kas nieks arti net prie jos negali prisertinti. Tai aš tiesiog vėl linkiu, kaip bebūtų, ne tai, kad grįžt, bet labiau prie tenais. Man atrodo, kad tai yra tai, ką žmonės tavyje mato ir tikisi pamatyti. Kamilė, mano akimis, tu dominavai pasirodyme. Tas dominavimas momentais buvo galbūt ne visada suvaldytas, kalbant apie tas improvizacijas ir panašiai. Tai aš gal kažkaip tai griežtai nusiteikęs, bet aš bet ką atveju sveikinu puikus kūrinys, Justinai. Ačiū. Vat, ir jeigu man tektų rinktis, aš visgi norėčiau toliau keliauti su Agota, nes aš jaučiu, kad pabandyčiau kažkur tai nueiti kitur, kur nei vienas negalėtų kojas ten įkelt. Tai va, Agota, tu turi tą autentiškumą ir man atrodo, kad tu labai papuoštum. Ir pusfinalį, ir gal net super finalą. Gražinkit Agotai ukulėlę, mokytojau. Ukulėlę Agotai gražinkit. Nes, Agota, tu papirkai mano širdį jau nuo tavo pirmojo. Tikantė, aš tikiu, kad Berklio durys tau yra atviros. Kamilė man yra melininkė, bohema ir stipresnė šiame duete.
vertinti pagal duetą dabar, tai sakyčiau, Kamilė, Agota man labai labai patinka irgi, aš eičiau į sekantį etapą, aš nežinau, Justinai, tu toks atseit pramus sėdi, bet aš negalėčiau patikėti, kad tau yra įmanoma išsirinkti tarp šių dviejų merginų ir tu labai gerai pagalvok. Nu, Justinu, aš net nebijoju, bus sunku, bet mes prie jo toj prieisim. Monik. Mes šitam šau galim mokyti, savo galim leisti skirti iššūkį savo dalyviams. Galim juos įmesti į nekomfortabiliausią zoną, kokią tik tai galim sugalvoti jiems ir pasižiūrėti, kaip jie išplauks, kaip jie iškels galvą virš vandens. Ir nesutinku su mokytojais, kad Kamilė buvo stipresnė, dėl to, kad man pasirodė, kad Kamilė, tu neįsiklausėjai į Agotą. Ir būtent tas improvizacijos, ką Donatas minėjo, ir yra tas neįsiklausimas, nes tau tas improvizacijos pavyktų, jeigu tu nebūtum duete. Nes tu esi tikrai puikiai atlikėja, puiki dainininkė, atrodai visada nuostabiai. Ir visa tai, ko reikia scenai, tu turi. Agota, man atrodo, įveikia kažkokią tai kliūtį. Šitoj dvikovai, net ne duete. Ir man dėl to Agota šiandien atrodo stipresnė. Ačiū ir sutinku tau ukulėlės. Gražinkit, o tai ukulėlė. Gražinkit ukulėlę. Justinai, daug skirtingų minčių yra, ar ne, mokytojų žodžiuose. Kokios tavo mintys? Ar susideda kažkas, tai portretas, iš jų žodžių apskritai? Justinas Mozolius nulipinėjo, klausydamas mus, grai toks, ką čia tas? Nekenčia. Aš taip jos gražiai kalbėjau. O jie, mano dalyvių, negali normaliai pakalbėti, ne? Man čia bus lengva. Ne, viskas... Kažkaip ne... Neina. Užgesink šitą. Iš pradžių mokytojams pasakyk, Donatai. Žinai, aš manau, kad... Gerai. Nu ką? Aš galvau, bus lengviau. Gerai, paprastai, Kamilė, man patiko tavo artistiškumas, man patinka iš esmės tavo artistiškumas. Šiame projekte tavyje, kaip tu bendrauji su mumis, kiek mes spėjom tave pažinti. Aš sutinku iš tikrųjų ir viena gal pastaba tau būtų tai, kad tavo tos improvizacijos jis buvo labai didžioji dalis neužtikrinta. Galūnės tų makaronų vadinamų jos būdavo kažkur pasimet, atrodo, kur aš jums ir per repeticiją abejom sakiau tą, kad darykit kuo paprasčiau ir tik tada dėkit viršą, jeigu jau gaunasi. Ir nes mes vis tiek čia dvikovos ar tai nokautai ir bet kas Lietuvos balse mes norim žmonėm parodyti gerą labai šou, mes norim padaryti, kad visi būtų patenkinti, kad visi klausytų ir aš gal tikėjausi, kad jūs švariau atliksite tą dainą, ne tai, kad dvikova ar dar kažką kiekviena nuo savęs. Ir dabar ir tavo, Agota, galiu pasakyti, kad norėjusi, kad ne tik tai jūs ant scenos įsivaizduotumėt, kad čia, o, dabar aš čia artistiškesnė galbūt ir aš galiu tą, arba aš gal paprastesnė ir tą. Nu, man trūko užtikrintumo vokaliai, nors atrodytų dainagi beprotiškai paprasta, nėra ten kur nieko daryti. Paprasta daina yra sunkiau padainuoti. Genialumas tas, kad nebūtina iš dainos paprastos padaryti kažkokį šou. Ar dar kažką, tai atliekit taip, kaip jinai skamba, pagal savo galimybės ir dažniausiai tai būna žymiai geresnis variantas, negu bandyti mum įrodyti kažką. Agota ir be ukulėlės yra nuostabi. Ir čia ukulėlė, mes kalbėjom su tavim apie tai, kad kai iš manęs atima gitarą, aš nežinau, ką daryti, ar tai bus su Donatu dainuoti. Tau, kai atima gitarą, tau duoda gyvenimas Donatą. Žinok, tampai mano stygas idealiai. Ne laikas tam dabar. Atsiprašau. Esmė, kad ne apie tave, aš apie Moniką. Tau laikas visą laiką yra mano širdyje. Reikia save kartais perlipti ir nebūtinai reikia pradėti šokti ar kažką daryti, kas tu nesi. Bet nebijokit imtų iššūkius, nesitikėkit, kad ateisit ir mes jūs priimsim ir eisim iki galo ir jūs laimėsit tokie, kokie jūs esat. Priimkit viską, kas ateina ir galvokit, ei, aš galiu padaryti. Tai man tas ir faina, kad jūs pabandėt, jūs padarėt. Ir aš negaliu sakyti, kad vienai pasisekė geriau, ar kitai blogiau, ar atvirkščiai. Jūs abi padarėt ganėtinai vidutinį, vadinkim, pasirodymą šito vietoj, kas yra ok. Nu, nepykit už mano atvirumą, tai tiesiog aš manau, kad galėjo būti 10 kartų geriau. Ir aš turiu išsirinkt. Ir... aš manau, kad jūs abi turit labai gerą ateitį.
bet aš toliau noriu į pusfinalį eiti su Agota. Agota, mes sveikinam tave. Jeigu tau patiko šis pasirodymas, prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir Viklų pasirodymus pamatysi pirmas.